Baigiu išnaudoti visus fotogeniškus buto kampus ir labai tikiuosi, kad trečiasis video iš farmacijos istorijų jau bus kur nors kitur, lauke, bibliotekoje ar kitoje viešoje erdvėje. Šiandien jums papasakosiu dviejų vaistų – Lucentis ir Avastin istoriją. Bet norint ją pilnai suprasti, pirmiausia pažvelkime į kelis farmacijos reguliacijos terminus. Vaisto išrašymas ne pagal indikacijas. Tai reiškia, kad nors vaistas buvo sukurtas lygai A, gydytojas jį išrašo lygai B. Ir tai jis daro po to, kai gydytojų bendruomenė pastebėjo, kad atsitiktinai šis vaistas padeda būtent lygai B, o ne A, dėl kurios ir buvo sukurtas. Ir toks naudojimas iš esmės būtų neleistinas, nebent pacientui nėra kito tinkamo vaisto, apart to vaisto, kuris veikia ne pagal indikacijas, klientas, pacientas yra apie tai informuojamas, na ir tiesiog nėra kitos išeities. Tad pradėkime mūsų istoriją. Kartą buvo kompanija Roche. Jis sukūrė dviejus vaistus. Pirmasis buvo Avastin nuo tam tikrų vėžio formų. Antrasis buvo Lucentis nuo tam tikrų akių ligų. Pati Roche pardavinėjo savo vaistą Avastin nuo tam tikrų vėžio ligų, o Lucentis pardavinėjimą perleido kompanijai Novartis. Avastin vaisto kaina buvo apie 18 eurų už injekciją. Tuo tarpu Lucentis vaisto kaina buvo apie 1700 eurų už injekciją. Oftalmologų bendruomenė pastebėjo, kad vaistas Avastin tinka gydyti tam tikras akių ligas. Ir pradėjo jį išrašinėti ne pagal indikaciją, kas yra teisėta, jeigu gydytojas prisima atsakomybę. Roche kompanijai tai nelabai patiko, nes jie ką tik sukūrė vaistą Lucentis tom pačiom akių ligom, tačiau jo dozė, kaip minėjau, kainavo 1700 eurų, o ne 18 eurų. Tad Roche kartu su Novartis, nenorėdami nei vienas, nei antras prarasti pelno, nes visgi tai yra ko ne bendras pelnas, pradėjo koordinuoti savo veiksmus. Visų pirma, jie patirštino šalutinius poveikius Avastin vaisto. Visų antra, jie padėjo labai agresyviai spausdinti mokslinius straipsnius, kuriuose pabrėžiamos visos šalutinės reakcijos būtent vaisto Avastin, kuris, priminsiu, buvo pigesnysis vaistas. Lucentis specialistai vaikščiojo pas gydytojus ir pasakojo, kiek Lucentis yra daug labiau efektyvesnis ir kaip nevalia išrašinėti Avastin akių ligoms gydyti. Oftalmologų bendruomenė susivienijo ir padavė abi farmacijos įmonės į teismą už tai, kad jie bando riboti konkurenciją, kas Europos Sąjungoje yra neleidžiama. Farmacijos įmonės, pastebėjusios, kad jų vaistas turi kitų indikacijų, gali gydyti kitas ligas negu tas, dėl kurių buvo išrastas, turėtų kaip tik stengtis kuo greičiau gauti patvirtinimą, kad galėtų tą vaistą pardavinėti ir dėl tos ligos. Tačiau mūsų istorijoje atsitiko visiškai priešingai. Kompanija stengiasi visais būdais atitolinti šį procesą, nes natūralu, kainų skirtumas buvo didžiulis ir jie tiesiog norėjo tai išnaudoti. Farmacijos įmonės bandė gintis, kad visa, ką jos darė, tai buvo farmo vigilencija. Tai yra, jos stebėjo šalutinius efektus savo pačių išrastų vaistų. Tačiau teisėjai įvertino visą situaciją ir suprato, kad visgi tai buvo tiesiog pelno siekimas, o nenorėjimas atnešti gerą visuomeniai. Ir kiekviena iš kompanijų buvo nubausta po 90 milijonų eurų. Tokia šiandienos trumpa istorija. Esu Barbora, Vaiskus dangus tinklaraštininkė. Dėkoju, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video.